потом будет смотреть Мас. Ревновичу с Полетов, штука раз, Честина Алстона и рулун по камолю из виршаус. Nesusižeis, nes užsivedęs, jis tiesiog nustoja save saugoti. Pakankamai traumingas žaidėjas. Dalį praeito sezono, didelę dalį. Keliačius keliamas nuo suolo, na, pirmajame ketvirtį. Robertas Keliačius žaidė labai solidžiai. Osbornas. Ir atėjo Osbornas. Klausauto situacijoje, na čia nesuveikščio komandinė. Dėl perdavimas susipraštinių pranašumas, įdėjimas iš viršaus. Ir Dešonas Frimanas atvieto savo gražiausią epizodą, puikiai. Dar vienas netikslus metimas. Ir Žalgiris turi progą dar kartą pasiausti. Kevarijus, va čia tai buvo. Šventikai švenčia, švenčia, štai taip. Šventia, štai taip Žalgirio komanda ataku. Panašu, kad būtent toks sprendimas ir yra. Kiulemaja. Maldūnui šis turi galimybę, Maldūną!